Labas vakaras. Kaip įprasta penktadienį tokiu metu Lietuvos ryto televizijos eteryje, su jumis sveikinasi laida Kitoks pokalbis ir aš Edvardas Žičkus. Na, o šį vakarą mano pašnekovai dainininkai Liveta ir Petras Kazlauskai. Pažadu, pokalbis išties bus kitoks, tad kviečiu žiūrėti. Liveta ir Petras Kazlauskai. Buvo toks šokas, kad galvojau, kad aš baigsiu gyvenimą. Taip atvirai jie dar nėra kalbėję. Visas kios kelis apkabintas tavo nuotraukom. Su kokiom? Ten, kur tu nuoga? Šios istorijos dar niekada nėra pasakoje. Nieko nesiklyjavo nuo pat pradžių, paskui labai ankstysai numirė. Žiūrovams aš jūs pristačiau kaip dainininkus, bet dabar galvoju, gal šiek tiek suklydau, nes... Pasiskaičius apie Kazlauskus, dabar pirmiausiai visur rašoma apie gėlių verslą. Kokį čia verslą užsukat su tom gėlėm? Visai netyčia. Visiškai dukterėčia Viktorija mano, reiškia, Airijoje gyvena ir daro su drauge Ramune puokštės. Ir nėra kur gauti ten Airijoje tokių kokybiškų, gražių gėlių, atitinkančias tikrovišką, žino, tą gėlę, tokia atitikmenų tų gražių kokybiškų. Taip paprašė manęs, kad aš surinkčiau Lietuvoje ir atsiųsčiau. Kai užsikūriau, kai pradėjau lakstyti visur ieškoti, domėtis ir kai į namus parvažiavo didžiausios dėžės su tom gėlėm, pradėjau galvoti, gal man pabandyti sukomponuoti, aš jas pradėjau komponuoti, dėliot ir paėmiau, nufotografavau ir įsidėjau į Facebooką. Ir pradėjo plaukti užsakymai iš karto. Gal galit parduoti, kiek kainuoja, pradėjo klausti žmonės kainą. O kiek kainuoja? Nuo 100 eurų prasideda. Neblogai. Nuo 100 eurų, bet mano gėlių, mano puokštės yra labai didelės, jos yra, kaip pasakyt, tokios įspūdingos, pilnos, ir jos jau savikaina yra labai didelė. O paklausios? Daug klientų turit? Na, žinot, paklausa yra tokia, kaip pasakyt, nu normaliai, nu kas paprašo, draugės pirmiausia visos paprašė, visom draugėm padariau, namus išpuošiau, papuošiau vieną jau kavinę. Paprašė irgi taip pat išpuošti tom dirbtinėm gėlėm. Yra užsakymų vienas kitas toks, kada paprašė žmonės nuvežti į Radviliškį, į jubiliejų pasveikinti, į Joniškį važiavom. Dabar yra užsakymas balandžio pirmai važiuoti į Mažeikius. Nu, vat, žmonės apmoka ir kelionę, ir puokštę nuperka, ir būna staigmena. Važiavom pas patys Kazlauskai atveža vienok. Taip, tai... ir ilgiausių metų padainuojam. Ir aišku, jeigu ne penktą aukštą, reikia užlipsi į penktą aukštą, užlipsi su paukštėse. Ilgiausių metų, sakau, tada ir viskas. Žiūrėkit, aš suprantu, jūs surinkinėjat tą grožį, o Petrai, jums kokia pareiga tenka? Nu, man didelė. Užsakymus priiminėt? Ne, bet aš šaukia man iš kamerą. Petrai, nenukerpu kotų, pavyzdžiui, ten. Tos gėlėsgi per vidurį eina toks metalinis strypas ir jie reikia strumpinti ar kažkaip padaryti ir Livetos rankučių jau nebeužtenka, tada taip. Aš prieinau su stipri ranka. Viela tokia eina labai kieta, plieninės vielos. Žinot, Lietuva vis dėlto yra kalbų apkalbų kraštas. Neteko išgirsti, kad su muzika nebepaėjo, tai pradėjo dirbtinėm gėlėm prekiauti. Visaip kalba, aišku, visko ir būna, tai vienur, pavyzdžiui, suvizduojat, mes scenoje jau esame 30 su virš metų. Tai kiek žmonės mane, o mus gali klausyti ištisai, juk atsirado labai daug naujų talentingų žmonių. Įvairūs projektai ten kepa, kaip pyragus tuos jaunus žmonės ruošia scenai. Jų yra tikrai labai didelė, juos pardavinėja vadybininkai labai pigiai. Tai ir jūsų pasirodymas brangiau kainuoja, ne? Tai be abejo. O galėčiau paklausti, kiek? Mūsų, tarkim, priklauso, jeigu dideliam mieste, mūsų pasirodymas yra 1500, mažame miestelėje 1000 ir mažiau dar derimės. Na ir plius dar yra mokesčius reikia sumokėti, tai yra oficialios pajamos, kaip pasakyti, reikia deklaruoti ir viską. Ir dar nusiskaičiuoja 35 ar kiek ten tų procentai, o dar neįsiskaičiuoja, kad mums atvykimas, pasirengimas, viskas, tai yra ir gaunasi, kad uždirbi dar mažiau nei pusę to, ką gauni. Aš dėl ko pradėjau, taip, su humoru nuo muzikos,
sugeba šiandien iš muzikos pragyventi, nes iš tiesų man teko pastaruoju metu labai nemažai tiesiai šviesiai, sakykime, jūsų kartos atlikėjų kalbinti, tai vieni sako, kad aš be muzikos nežinočiau iš kur duonos gauti, o kiti sako, o kaip gaila, kad manęs niekam nebereikia. Kaip jūs, turit dar savo tą klausytoją, kuris, kaip sakant, atneša tą biletukui skirtą eurą ir vat, jums atneša tą gėrį? Tai aišku, kad turim. Mes galim gyventi ir iš muzikos. Aš esu toks žmogus, kad mane numeskit į džiunglės, aš ir ten susikursiu. Nu, pabuvoju. Ir ten galima susikurti savo jaukų kampelį, ir ten reikia susidėlioti prioritetus, kas tau yra svarbiausia. Ir galų gale, žinot, yra viskas žmogaus galvoje. Kaip tu į tai žiūri, kaip tu aukštai pasikėlės esi savo kartelę. Mums nereikėjo gyvenime, mes niekada neturėjom jokių paskolų, mes niekam nebuvom skolingi niekada. Jeigu matai, kad mažiau žmonių ateina, reiškia netinkamas laikas, arba gal jaunų iškilusių nori pasižiūrėti žvaigždučių, reikia ramiai žiūrėti į tai ir pralaukti tą laiką. Ateis tada kitą kartą daugiau, ateis ir tavo eilė. Tiek daug metų, ar ne? Paskaičiavot taip patys, kad berods virš 30 ant scenos. O kodėl Kazlauskus taip myli? Na, juk pasisekė ne visiems taip. Na, kiti yra užmarštinoje ir kiti tik, nežinau, per pagėdavimų koncertus prisimena savo šlovės laikus. O jūs, vat sakot, ir dovanų atneš, ir paklausyt ateina. Aš nežinau, kodėl, gal jaučia tą mūsų nuoširdumą, tą meilę tam žmogui. Ir daugelis žmonių yra pasakę ne kartą, kad jūsų kasetę klausyti ar ten diskai yra viena, du skirtingi dalykai ir pabūti gyvam koncerte. Kadangi mes ne įrašus leidžiame, Petras gyvai groja, gyvai dainuojam visada, kaip be būtų. Mūsų koncertai yra tik tokie. Ir jeigu tai ir užtraukiau seilę, nubėgau į užkulisį, užsikosėjau, Petras padainavo, aš atėjau, gyva, sakau, dar gyva. Na, žinot, jie pamato tą tikrą koncertą tokį nuo širdų ir duodu žmonėm padainuoti ir viską, gal aš nežinau kodėl. Iš tikrųjų, čia gal tikrai tokia laimė žvaigždė, nes ir aš pati jaučiu, kad yra labai daug geriau dainuojančių dainininkių. Aš tavęs niekada dainininkė neskaičiau, aš labiau vadybininkė gal tokia mūsų dueto. Nežinau, kodėl. Nu, nežinau, iš tikrųjų, bet esu labai, labai dėkinga. Nu, gal dėl to, kad jaučia mus, kad mes nuo širdžiai viską darom. Žinot, man teko girdėti, kad iš tikrųjų, jeigu prieš gerą dešimtmetį pramogų pasaulyje viešų ryšių, arba anksčiau sakė, piaro karalienė buvo Natalija Zvonkė ar Bunkė, tai prieš kelis dešimtmečius pramogų pasaulyje, na, piaro karalienė buvo Kazlauskinė. Jinai visada žinojo, kaip ir intrigą užmegzti, jeigu reikia kokią, ir žurnalistams duoklį atiduoti. Sugebėdavot, na, kaip sakyt, išlikti įdomi ir populiariai. Aš tą labai greitai supratau. Šitą šou verslo taisyklės aš labai greitai supratau atėjusi į šou verslą. Netrukus laidoje. Aš tikrai labai greitai jį labai stipriai įsimylėjau. Bet tai nebuvo tas momentas, kaip ten vadina, blikstelėjo meilį iš pirmo žvilgsnio? Ne, jisai tik tai labai norėjo, kad aš pasilikčiau iškart pirmą vakarą su juo miegoti. Miegoti tai jau ir turim omeny. Taip. Susitiksime po trumpos reklamos. Žinot, man teko girdėti, kad iš tikrųjų, jeigu prieš gerą dešimtmetį pramogų pasaulyje viešų ryšių, arba anksčiau sakė, piaro karalienė buvo Natalija Zvonkė ar Bunkė, tai prieš kelis dešimtmečius pramogų pasaulyje, na, piaro karalienė buvo Kazlauskinė. Jinai visada žinojo, kaip ir intrigą užmegzti, jeigu reikia kokią, ir žurnalistams duoklį atiduoti. Sugebėdavot, na, kaip sakyt, išlikti įdomi ir aš tą labai greitai supratau. Šitą šou verslo taisyklės aš labai greitai supratau atėjusi į šou verslą. Aš supratau, kad mano vyras yra
tikrai nešau, kaip pasakyti, verslo, tas jau, kaip pasakyti, ryklys. Jisai yra meninkas. Tai viską į savo rankas paėmėt. Taip, jis yra menininkas. Ir aš viską paėmiau į savo rankas. Ir aš supratau, kad ką reikia daryti. Tai kokie buvo tada, nežinau, tie reklamos, nežinau, punktai, kuriuos įgyvendinus, na, vat visą laiką Kazlauskienė būdavo ir televizijos eteryje, ir spaudoje, ir afišuose? Žinot, komunikabilumas, sakyčiau. Ir nieko aš nedariau dirbtinai. Pas mus viskas gaudavosi natūraliai. O po to, kai mes jau išėjom iš Pūko labai 100 metų seniai, jau ir pasakė Pūkas, kad po pusės metų nebežinos, kas tie Kazlauskai žmonės pamirš, tada galvoju, ne, neįžvelgiai žmogau mūsų darbštumo, mes viską galim patys, tai ką tu darai. Ir kasetės platinti patys, vežiuoti po visą Lietuvą, išleistasi, pamatėm, kiek galima uždirbti. Man nereikia tų jų dirbtinų, tų diskų, tų įteikimų, tų apdovanojimų. Pas mane namie tiek visokių rėmelių ten pripažinimų žmonių, tai man yra pats didžiausias pripažinimas žmonių aplodismentai, kada salė atsistojus ploja. Kai jie atneša gėlių, kai jie su tavimi fotografuojasi, kai jie tave myli, apsikabinę. Ašarą ištrykšta, darai kažkurioj kažkaip taip pajunti ryšį tokį. Pajauti ryšį su žmonėm, va čia yra apdovanojimas. Ir yra karts nuo karto, kada jie vis ateina ir vis ateina į koncertus, va čia yra apdovanojimas, o ne tie sukurti kažkokie ten mama ar dar kokie ten apdovanojimai. Aš jau niekada nevertinau, žiūriu tik tai kaip išau, tarkim, kažkokį tai renginį. Beje, o šiaip, nukrypstant, neskaudu, kad nekviečia, na, į mamą? Ne, nėra ką veikti mum ten. Man gaila laiko, mes pakvietimų tų ten pabūti gaunam. Ir žinokit, aš kaip nuėjau vieną kartą, kitą kartą tenai, nusifotografavau prie senelės, nuėjau į barą, susitikau kokiu pažįstamą vieną, kitą, trečią, žiūrė, kol pasišnekėjai ir jau ta mama pasibaigė. Aš jau net nežinau, kad net nemačiau nei kas buvo, nei kas ten koncertavo, nei su kuo ten, kaip pasakyti, apie ką šnekėti turėčiau. Žiūrėkit, iš tikrųjų, kiek aš pamenu, o jūs pažįstu na labai daug metų, taip. Jūsų namų durys, kaip ir jūsų beje gyvenimas, visada buvo atviras ir gerbėjim ir žurnalistam. Taip. Niekada nenudegėt nuo to? Nudegėm. Buvo taip, kad ateina žurnalistai, apklausė gražiai ir paskui sufabrikuotai išeina laida, kad neva mes su vyru Vokietijoje filmuojamės pornografiniuose filmuose. Oho. Ir įsivaizduokit, per tą laiką buvo didžiulis mūsų turas. Mums pagražino bilietus beveik visos Lietuvos didieji miestai. Mes turėjom, aš buvau tokioje tada depresijoje, tada buvo toks šokas, tada žiūrėjo tą laidą dėl reitingų, žurnalistas padarė tokį baisų dalyką, kad žinokit, aš galvojau, baigsiu gyvenimą. Padavėte į teismą? Aš norėjau paduoti į teismą, bet aš nusprendžiau, kad nenoriu pradėti kovos su to žmogum, kuris tai padarė. Nes man yra ramiau išgyventi, išsilaižyti žaizdą, išsiverkti draugam, suvažiavo visi draugai ir žinokit, buvo tokių dienų, kad reikėjo prie manęs budėti. Sutikot kada nors tą žmogų po to? Na, šalis tai mažas. Sutikom. Pažiūrėti į akis. Taip, ir jis manęs atsiprašė, ir jis parašė prieš kūčias laikraštyje, kad man labai reikia Livetos Kazlauskienės atleidimo. Aš atsiprašysiu už savo klausimą, bet aš puikiai atsimenu vieną populiarų žurnalą, ant kurio viršelio jūs pasirodėt nuoga. Taip. Tai irgi buvo apgaulė, ar vis dėl to tai jau buvo jūsų pačios, nežinau, tai buvo ne. Tai buvo viena žurnalistė, kuri iš dainininkės patapo žurnalistė. Jinai atvažiavo į namus pas mus, pasikalbėjo ir sako, tavo dabar toks gražus laikas, ar tu nenorėtum nusifotografuoti savo mėgamajam, pasidarytum gražią nuotrauką. Ir vienu žodžiu, taigi čia jūsų privati erdvė, taigi išnaudok tą gražų savo laiką, dabar kai dar ir kūnas gražus, ir moteris tu graži. Ir kas man, kodėl prikibo man ta kvaila jos mintis pasiūlyta, aš pati nežinau. Aš tikrai nesusižaviu jokiais komplimentais. Man komplimentai nepatinka, kada žmogus sako. Bet kažkaip, kaip moteris pasakė, taip, tai aš ir patikėjau. Ir mūsų namus atvažiavo
fotografas aferistas. Atsiųstas iš laikraščio, dienraščio ir savaitraščio, kaip jie ten vadinasi, irgi neminėsiu. Ir jis atvažiavo, nufotografavo ir, žinot, jis tas nuotraukas, mes atvažiavom, sakau, bet tai atiduokit man negatyvus. Sakė ta žurnalistė, kad viską atiduos, negatyvus atiduos viską ir gauna iškarpytus negatyvus. Jis išsikirpė savo atitinkamas nuotraukas, tam nuotraukai tai ir ryte paskambina kitas žurnalistas ir juokiasi, tyčiojasi. Tai sako, įsivaizduok, einu Vilniuje, prie kioskelio stovi eilė ir visas kioskelis apkabintas tavo nuotraukom. Kasku kokiom? Sako, ten kur tu nuoga. Ir tada mes jį susigavom, tą žmogų. Jis mane išvadino visais bjauriausiais vardais. Kokie ten yra patys baisiausi. Aš vėl nebegaliu atsigauti. Man toks buvo taip, kaip atrodo, kažkas tai mane paėmė už sprando ir į lauko tualetą įmetė. Įkišo man galvą. Aš nebežinau, žinokit, nei kaip elgti su to žmogum. Nei kaip tai yra baisus žmogus, kurio niekada bendruose renginiuose. Jisai matydamas laidas žinos, apie ką eina kalba, būtų per didelė garbė, kad aš dar jo pavardę paminėčiau, kaip ir tos neva dainininkės žurnalistės. Ir žinot, ir visada parodau, pamatau, jisai laksto su fotoaparatais, bet jam yra parodyta, kad jis neturi teisės manęs fotografuoti, nors jisai atvažiavo. Ir pritūpęs ir taip nepasakiau, kad nedrįsto net eiti artyn. O koks jausmas iš tikrųjų suprasti, kad visa Lietuva matė tave nuogą? Žinokit, aš tai labai verkiau, labai pergyvenau, labai išgyvenau stipriai. Man paskambino Nijolė Narmontaitė, sako, eik tu. Sako, tu dabar tai verkiau, o paskui, sako, pasidėsi pačioje gražiausioje vietoje tą nuotrauką, sako. Ir džiaugsiesi, kad jis dar jo, kai bus tau 90, sako. Ir sako, džiaugsiesi, kad atsirado dar toks drąsuolis. Petrai, nesinorėjo tada, taip, žinot, vyriškai, taip. Aišku, ne tai žurnalistai per marmūzę, bet tam fotografui, na taip gerai, kaip noris sakyt. Ir ne vieną kartą man norės, ir Liveta pristabdo mane, nes aš paskui jis negaliu būtų sustot. Jau padaręs blyną, iš jo būtų padaręs ir gal būtų vidui kokio skystuko dar buvę. Bet Petras turi tiek jėgos, kad aš jį dėl to ir stabdau, nes jisai nevaldo savo jėgos tos. Suprantat, gali būti taip, kad kaip dės, iš tos usliko nieko neliks. Nu tai aš paskui dar turėsiu... Kaip už naują atsakyti. Arba aš nežinau, ką aš turėsiu daryti, aš dar turėsiu į kalėjimą tau sausuolius vežti. Nes aš kai tarnavo armijoje, tai man irgi būdavo tokių situacijų, tai esu baustas ne vieną kartą. Šiaip aš ramiai elgiuosi, bet jeigu mane sunervuo, aš paskui negaliu sustoti, pyktis prasiveržia. Jis nebesivaldo, suprantat. Ir aš kai žinau tą jo jėgą, tai mudu buvom susipykę. Tai aišku, per tiek metų. Ir aš, žinot, buvau pakratyta, pakeltą nuo žemės su viena ranka. Čia dabar jau skambėtų kaip smurtas artimoje aplinkoje. Labai gerai, labai gerai. Moterim to reikia, žinau, kad moteris pajustų, kad su tikru vyru tokiu gyvena, žinai, kad vat... Aš tikrųjų, kaip vyksta konfliktai jūsų namuose? Aš įsivaizduoju, kad turėtų ir lėkštės į sieną skrist, ir nekalbadieniai po to būti, ar... Ne, žinokit, pas mane lėkštės yra labai gražios visos, indai gražios. Teko matyti gražios. Aš kai nugrėbiu lėkštę kokią nors ir pasižiūriu, galvoju, ne, šitos gaila. Kitą pagrėbiu, į tokią vazą turėjau. Nu, jau ta vaza tai skrido, nes jis buvo labai nepatogi aukšta, ilga ir viena gėlėtė tavo. Man patinka, kad daug gėlių. Supratau, reikia tik gražius pirkti indus, vazas ir lėkštės podelius. Dabar tą turi darai. Pas mus labiausiai ne kalbadieniai. Va, Petras užsirakina savo studijoje, groja ir viskas. Nu, muzika nuramina, pradė groti, savo groti. Nu ir viskas, o aš ilgai negaliu laikyti pikčio. Pas mus tai labai pirma žengia tą žingsnį, kad tuk-tuk ir nu, gal taikomis. Ne, Petras, anksčiau aš, dabar jisai. Pirmoji gyvenimo pusėje Petras žengdavo žingsnį, dabar jau aš žengiu, nes man reikia važiuoti, man reikia parvežti, man reikia iš reikalo, aš priversta su tam susitaikyti. Ir labai bet gerai. Bet tik iš reikalo. Ir labai gerai. O pikčiau ilgiau. Bet aš suprantu, kad per gyvenimą judu taip ir einat, ar ne? Reikia vienas patempę, reikia kitas patempę, taip, bet visada taip drauge, ar ne? Taip, nes aš jaučiuosi Petrui skolinga.
Skolingai jaučiuosi už tai, kad jisai, kada Ingutei buvo 2 metukai, mes nuvažiavom prie Nemuno, buvo labai graži vasara, galvojom, to radom tokią salelę smėlio, kur galėjom ten pasideginti, pasimaudyti. Ir kadangi aš plaukti nemoku, tai aš jau tikrai nelipsiu į tą vandenį. Ingridai galvoju, truputėlį čia šalia pasiturkšti vandenukį, nu 2 metukai dar vaikui tik tai. Ir plaukė baržą. Ir ta barža sukėlė bangas, o jinai pradėjo tas bangas gaudyti. Garsas didelis, aš atsisukau į Petrą kažką pasakyti, atsisuku, žiūriu, nėra Ingridos, apsidairau, nėra Ingridos ir matau, kad jos skęsta, jos raudoni bumbulai tokie įkasyti, įrišti. Jau kad dingsta, jie tiesiog akise dingo, jai įtraukė kažkaip ten labai greitai. O aš plaukti nemoku, aš aišku būčiau šokusi ir nebūčiau laukusi, aš būčiau tikrai šokusi ar moko, nemoku plaukti, kažkaip tai būčiau traukusi savo vaiką, negi lauksi ir kol jisai išlys tas vaikas iš tokios didžiulės sraunios upės. Tai Petras taigi šovė į vandenį ir jisai ištraukė, jau buvo jinai sustingusiam akim, vandenukas tik iš burnos bėga. Tai mes ją ten kratėm ir aš sušukau, nu Ingrida dabar gausi. Ja, taip, nu aš buvau girdėjusi kažką tokio. Ir mes ją kratėm ir viską įpurtėm ir jinai atsigavo. Atsigavo ir aš galvoju, Petras yra mano gyvenime atsiųstas angelas, Dievo atsiųstas angelas. Ačiū. Kuris ne visada klausnus, bet... Gražu. Kur tu rasi klausnų vyrą visai? Nu, bet vat, įsivaizduokit, nu kaip tam žmogus, tarkim, jam atsitiko blogai, jisai susirgo. Ir aš bėgsiu ieškoti kažkokio kito gerbėjo, kur tikrai buvo didelė, kaip pasakyti, per tą populiarumo viršūnę tikrai buvo ir pasiūlymų visokių. Ir raštelių rasdavau, ir prikamšytą man įtašę, ir visokių slaptų pasiūlymų, ir viską. Ir vienai atvažiuot koncertuoti? Taip, bet aš niekur nevažiuodavau. Kada sakydavau, gal galit vieną atvažiuoti, sakydavo mūsų yra, mes esam duetas, mes tik važiuosim dviese. Jam per kitko pasiūlymų taip pat buvo. Klausykit, o sugrįžkime į jūsų pažinties pradžią. Iš tiesų susipažino tokiom keistom aplinkybėm. Petras Berods koncertavo kažkokiam vakarėlyje, o jūs į tą vakarėlį lydėjot jaunėščią draugę, 10-tokę, kuri bijojo prisipažinti mamai apie tai, o jūs turėjot būti ta drasi draugė, kuri pasakys mamai, kad jos dukra nėščia. Čia kažkas taip įvyko. Petras atvažiavo pavėluotai tada ir aš atėjau į kažką paimti, nešti į stalą, žiūri, Petras trinasi tabletę. Sakau, ar jūs negalite, gerbiamas muzikantė? Hop, tik užsigeri ir viskas. Nesveika, sako, tabletės ryt. Sakau, mano mažo dukrai. Būtent ta reikia sutrukminti, man taip sakė gydytojai. Na, jis šventai klauso. Aš sakau, mano dukrytė maža, sakau, aš jai paduodu tabletę, į nurinę ir užsigeri. Tai tu, sako, jau ir vaikų turi, sakau, turiu. Bet tai nebuvo tas momentas, kaip ten vadina, blykstelėjo meilį iš pirmo žvilgsnio? Ar... Ne, jisai tik tai labai norėjo, kad aš pasilikčiau iškart pirmo vakarą su juo miegot. Miegot, bet... Čia tau blykstelėjo, reiškia. Bet sudėliokim taškus miegoti, tai jau ir turim omenyje. Taip, jisai sako... Viliojo jūs, va, štai taip. Jau jisai taip, jau kaip ir muzikantas, jau jisai tipo... Kaip tipo, gal negražu taip sakyti, kaip... Nu, jisai kaip muzikantas jau buvo nusižiūrėjęs, merginą atvažiavęs, kad nemiegoti vienam, nes muzikantai gal visi taip jau norėdavo iš karto. Galvoja, kad, nu, iš tikrųjų, tai tu man labai patikai, bet tai aš galvoju, kaip, nu, iš pirmo vakaro, nu, tai čia jau normalu, nu, nenormalu, mūsų krašte tikrai nenu. Jūs tiesiog auginot vieną dukrą, ar ne? Aš vieną jau auginau dukrą, ir, o Petras tai buvo šakarmakar. Aš tikrai labai greitai jį labai stipriai įsimylėjau, nes jis mokėjo asistuoti, jis mokėjo labai... suktis aplinkui, jis atvažiuodavo su gėlėm ir su dovanom ir mano mamai. Ir jums visas... truko gyvenime vat, to? Nu, to nu, ašgi neturėjau to. Taigi aš jaunutėjau, pastojau, vaikinas grįžo, Ingridos tėtis iš armijos, pastojau iš antro karto ir viskas. Ir laukiuosi ir jisai prapuolė. O paskui pasakėm, kad jau aš laukiuosi, kitoj laiptinėj gyvenu. Ir pasakiau, atėjo jo mama, nu viskas, sako, taip, tu labai šauni, tvarkinga merginų, tai aišku, kad viskas vestuvės. Ir o tai kas, visai mylėjo kitą merginą, kurią buvo palikęs prieš armiją.
Ir viskas, ir nieko nesiklyjavo nuo pat pradžių, paskui labai anksti jisai numirė ir... Aš žinau, kad apie šitą jūsų gyvenimo dalį praktiškai niekas nežino. Iš tiesų jums jaunai, labai jaunai vienišai mamai taip. Teko tokia labai sunki dalia, kad net ir nakvot nebūdavo kur. Nu, buvo situacija tokia, kad mes, kai atvažiavom, Petras mane išsivežė, taigi jisai neturėjo kur manęs vežtis. Jis neturėjo, jis mane atsivežė, aš esu labai dėkinga. Kretkampėje tuo metu dirbusiam direktorius buvo Pulisio bazės Raimis, toksai, mes jį Raimį vadinau. Raimundui ir jo mamai, ir jo žmonai, kurie mane taip priglaudė ir kaip su Jungute mes ten atvažiuodavo į tą poilsio bazę poilsiauti aklieji, iš aklųjų, Kauno aklųjų kombinato žmonės. Ir mes ten surengėm koncertą, Petras atvažiuodavo už tai pagruoti, kad jie mane globoja ten, tai Petras pagruodavo vakarais akliem, tiem jau neregiam žmonėm. Na ir ten surengėm koncertą, Petras mane pamokė dainuoti vieną kitą dainą. Ir aš galvoju, vai kaip kokia gera mano, man dabar bus pamoka, galvoju, jeigu jie nemato, kaip aš atrodau, ar aš čia raudonuoju, ar aš čia prakaituoju, ar kaip man bus drąsiau. Galvoju, jeigu gal jie neturi tos geros regos, gal jie ir netaip jau gerai ir girdi. Nu, galvoju, nu, man bus gera čia tokia praktika. Aš labai atsiprašau, nu, kad aš tokia jauna taip maščiau, bet, nu, ir vienas po koncerto žmogus priėjo ir jis prisistatė, kad jis yra kažkoks kompozitorius ir vienu žodžiu labai žinomas nu kažkaip Petrui, tad dabar pamiršau aš to žmogaus pavardę. Jisai man prisistatė ir jisai sako, jeigu tu palavinsi balsą, žinok, sako, tu dainuoji iš širdies ir tu tikrai turėsi savo gerbėjų. Tai taip atsitiktinai jūsų gyvenime ir atsirado muzika? Visiškai atsitiktinai ir mes tada ten pagruodavom. Ir tada aš mum duodavo su Ingrida pavalgyti. Kas jums būdavo iš tikrųjų tom sunkiausiom akimirkom, na tas, nežinau, jėgų šaltinis, na kas vesdavo į priekį? Aš suprantu, jūs turit mažą dukrą, bet vargu ar matot labai šviesią ateitį? Tuo metu aš mačiau tik tai dukrą savo, mane vedė į priekį Ingrida, kuri buvo labai charizmatiškas, judrus, fainas vaikas, kur čia neleisdavo užsibūti, užsimintimis savo giliai kažkur pasinerti, jinai tokia būdavo ir anekdotų skurdavo man, jeigu pamatydavo tik tai mano ašarą sublizgėdavo akise. Ir be abejo, didžiulė meilė Petrui. Didžiulė buvo, tai mano buvo gyvenime pirmoji mano didžioji meilė, kada aš suvokiau, iš viskas tas yra gyvenimas poroje, nu, kaip pasakyti, kaip žmogus asistuoja, kaip jisai parodo tą, kad jis tave myli. Petrai, aš suprantu, dainininkas, žavus, daug aplink žavių moterų ir štai įsimylit gražuolę su vaiku ant rankų. Lengva buvo pamilti ne tik ją, bet ir jos vaiką. Nebuvau už gražuolį visai. O jau, tai kodėl man taip atrodė? Į dabar ne. Ačiū, Edvardai, bet aš nebuvau gražuolė. Nu, ne, mano akims tai buvai viskas gražuolė, buvai ir esi, ir būsi 90 metų, man rodos. Ir... Nu, jeigu tu taip mane matai, tai aš stengsiu. Prašom atsakyti į klausimą užduotą. Atsakau, viskas be problemų, viskas. Nejutau aš nieko, kad kažkas ne taip, viskas. Labai Livetai iš viso toks yra žmogus savas labai. Pradė bendrauti ir kažkaip jau atrodo, kad va tavo tai yra. Kaip giminė galima sakyti. Nu, Ingrida jisai mylėjo, kaip tie, kaip ta, pasakyti, ta, kaip žmogus. Kaip vienis bendras, čia žinai, mes kartu jisai iškeliavo visurus, kartu važinėdavo. Nebuvo taip, kad jau vat, jisai ten, kaip pasakyti, jau ją čiučiuotų, liuliuotų. Aš jai dėgdavo, pasitiekdavo, puldavo ant rankų, man tėti. Ir... Nu taip, ir vaikas. Nes jisai nematė kito tėvo, tik tai aš jai buvau tėtis. Žinot, iš tikrųjų aš klausau, man labai gražiai skamba, kaip jūs kalbat apie amžių. Nebijot bėgančių metų? Na, čia taip paskaičiavot, draugė 30 metų, čia taip. Visiškai nebijomės. Žinot, iš tikrųjų žurnalistai daug metų jūs pateikdavo kaip pavyzdį na to natūralaus, neblėstančio grožio, ar ne? Ir šiemet aš atsidarau internetą ir paskaitau, kad
Liveta Kazlauskinė ryžosi grožio kažkokiom procedūrom ir gulėsi pas plastikos chirurgus. Kas čia susisuko dabar? Toliau laidoje matysite. O iki pilnos laimės, nežinau, gal anūkų trūksta, ar ne? Ir šauni mergina yra, ir visiems internautam, kurie ten jie bando patraukti ten, kaip pasakyti, per dantį, dėl to, kad ten neilgai neišteka, ką noriu pasakyti. Žiūrėkit savo gyvenimus. Knaisykitės ir ieškokit visokių skeletų tų spintose savo gyvenimuose. Nelyskit prie mano vaiko. Sugrįšime netrukus. Žinot, iš tikrųjų žurnalistai daug metų jūs pateikdavo kaip pavyzdį na to natūralaus, neblėstančio grožio, ar ne? Ir šiemet aš atsidarau internetą ir paskaitau, kad Liveta Kazlauskinė ryžosi grožio kažkokiom procedūrom ir gulėsi pas plastikos chirurgus. Kas čia susisuko dabar? Taip, nuvažiavom su dukra koncertuodami per miestus ir selfį reikėdavo pasidaryti. Su Ingrida fotografuojamės, Ingrida atsistoja ir aš matau Ingrida graži visą, o man iššaukė, nerauk kaktos, nesurauk kaktos, nerauk kaktos. Ir aš jau man taip įkyrėjo, aš sakau, nu nebegaliu, ateis tas laikas, kai ir tu nebegalėsi, viską darysi, o ta kakta nuraukėsi pati ir viskas, nu tai ką darysi. Ir aš galvoju, ne, paskambinsiu aš gerbiamai Kristinai Kaikarieniai, turi tokį gerą vyrą, galvoju, gal jisai turi kokį lygintuvą gerą. Kad paremontuotų šiek tiek, paremontuotų, taip. Aha. Ir jinai sutarė, sako, gerai, ateik tokią dieną, tokią valandą, mes nuėjom, drebėjau, aš drebėjau. Bet ten buvo tik cik, cik, ir viskas. Ir sako, laisva 5 minutės, viso užtruko. Labai greitai ir suleido botulino toksiną. Pusėj metų, dabar jau netai turbūt turėsi. Būtinai. Jeigu, žiūrėkit, jūs kviečiat į televiziją ir visi, ir aš pati žiūrėsiu televiziją ir nervuosiuosi, jeigu matysiu, kad aš ten esu kokia nors jau negraži. O Petras, tai akis turi, jisai mato, nu jisai sako, kad aš jam esu graži. Ne, pasitarėt, paklausė jūs, ar čia reikia man pasilyginti, ar... Aš jam pasakiau. Po to ar prieš? Prieš. Jis mane visur lydėjo, vežė. Ėjau, jo. Jis sėdėjo kartu ir stebėjo visą procedūrą, viską ir... Čia nieko baisaus nebuvo, žiūrėjau kokią adatą plonyti. Baks, baks, baks ir viskas, pastraukusi. Taip, ir tau padarysim, jeigu reikia. Eik jau. Esat laikiusis dietų, varžiusi save, kad na, vis dėlto scenos žmogus. Tai be abejo, tiek dietų, kiek mes praėjom. Mes 11 metų buvom vegetarai. Aha. Nevalgėm mėsos. Viskas. Ir gaičių saldainių. Ir atsiduso Petras, aš suprantu, dabar va jau valgot. Taip, dabar viską valgom, dar viską kitaip, viską proto ribose. Aš tai iš vis viską. Aš kai pastatau savei kažkokį tai rėmą, man iš karto prikimba depresija. Žinokit, aš tada, jeigu aš pasakiau, vat, nusipirkau skanių bandelių ir galvoju, vat, ir nebevalgysiu aš jas jų kokias 3 dienas, Petras suvalgys tada, kai jo sudžius, nes jam patinka, kai būna jo sudžius. Aš supratau jau tai. Ir aš bandau, ir aš, jeigu dieną parsinešiau, 2 valandą nakties, aš nuinu, įsikeičiu arbatinuką, pasidarau baltos kavos ar kakavos, tas 3 bulkutes ir einu miegot. Aš iškentėjau nuo 4 iki 2 valandos nakties. Ir nes aš atsiguliau į lovą ir aš galvoju tik tas bulkutes. Aš žiūriu televizorių ir man visur labai skaniai valgo. Man rodos, ir visuose filmuose tada visi valgo kažką, suprantat. Ir aš nebegaliu, aš nainu ir prisivalgau, pasikepu kiaušinius 3 kokius, suvalgau. Ir tikrai šiai dienai nusprendžiau taip. Esat šiandien abu laimingi? Aš esu laiminga, nes aš galvoju, jisai sportuoja, prisižiūri, kai aš sėdėsiu vežimėlį, tai aš turėsiu savo vyrą. Kuris tas, vežios, kuris vežios mane. O iki pilnos laimės, nežinau, gal anūkų trūksta, ar ne? Ingrida nori, kaip pasakyt, išieškoti dar savo gyvenimo princo.
jinai neskuba ir šis jaunimas dabar neskuba. Tai jaunikio dar nepristatė, aš taip supratau. Jaunikio nepristatė, kada pristatys, tada jau ir, kaip pasakyti, ir mes žinosim ir galėsim pasidalinti tuo džiaugsmu. Bet tiesiog Ingridos gyvenimas priklauso Ingridai ir ar kada bus tie anūkai ir ar bus tie anūkai. Mes visiškai nesikišame jos gyvenimą privatų. Tegul jinai gyvena, kiek jinai nori viena, kaip nori tegu gyvena. Gyvena atskirai, tvarkosi savo butą ir tegu tik jinai būna laiminga. Mes tokie žmonės labai esam paprasti ir gal daugeliui ir atrodo, kad aš jau ten kaip mama labai kišuosi ir kontroliuoju ir reguliuoju jos gyvenimą. Tikrai mes visiškai nekontroliuojam, visiškai nesikišam, visiškai nereguliuojam tiek, kiek reikia. O normalioj šeimoj, kurie rūpinasi savo vaikais, vis tiek tėvai turi teisę ir patarti, ir pasakyti, ir vaikai turi pasirūpinti ir savo tėvais, ir neignoruoti. Jeigu vaikai ignoruoja savo tėvus ir jiems nepasako nieko, ten tarkim, kaip jiems sekasi, nesikišk, arba ten tarkim kažką veikia, tai koks tavo reikalas? Nu, tai blogai išauklėtas vaikas. Mes pasišnekam kiekvieną dieną, mes bendraujam, mes su ja ir leidžiam laiką, ir šauni mergina yra, ir visiems internautam, kurie ten ją bando patraukti ten, kaip pasakyti, per dantį dėl to, kad ten neilgai neišteka, ką noriu pasakyti. Žiūrėkit savo gyvenimus. Knaisykitės ir ieškokit visokių skeletų tų spintose savo gyvenimuose. Nelyskit prie mano vaiko, leiskit jai tvarkyti savo gyvenimą pačiai taip, kaip jinai nori. Liveta, visai nesiniai buvo toks televizinis realybės šou, kuris vadinosi Kaip Liveta pasakys. Taip. Ir aš galvoju, na jo, ten buvo tokia ponia Liveta, kuri kumščiu trenkia į stalo, kaip pasako, taip ir būna. Aš po šito mūsų pokalbio suprantu, kad panašiai gyvenime ir yra, ar ne? Nu, bet Petras beveik visą laiką praklausė, ką, arba jums pritardavo. Iš tiesų, jūsų žodis vat, visoji Kazlauskų dinastijai yra paskutinis. Iš mūsų dviejų kažkurio žodis turi būti paskutinis. Iš dviejų žmonių išsirinkti, kurio bus taip, žodis paskutinis? Iš mūsų bendro gyvenimo aš supratau, kad jeigu mano paskutinis būna žodis, tai dažnai kažkoks nu, neteisingas. Tu turi kažkokią nuojautą, nežinau, kas tau ją davė tokia, kad kaip tu pasakai, taip ir būna, Liveta. Bet kaip jūs diplomatiškai sugebėt atsakyti? Pavyzdžiui, net važiuoju autostradą, nu, dvi juostos. Kodėl tu važiuoji antro juostą, gal koks žvėris išoks? Nu, galvoju, antro juostą saugiau, nieko čia, bet... Ne, paskui galvoju, geriau paklausysiu, nu, jau iš patirties. Taip pasakau, va ir pirmą juostą, pum, taip prašoka, stirna ir lapė, kas ten. Ir tai, kaip tai pasikartojo ne vieną ir ne du kartus. Galvoju, viskas, tegu, paskutinis žodis būna Livetas. Važiuojam Nidoj, prisimeni. Taip, irgi. Sakau, kodėl tu važiuoji neįsijungęs ilgų šviesų? Sakau, iššoks koks briedis, jis tik įjungia ilgą šviesą, stovi briedis su tokiais ragais. Didžiulis toks, o jau. Nu, kaip neklausyti, kaip nesuteikti paskutinį žodį, kai jinai turi nuojautą tokį. Visaip galim juokauti, visaip galim, kaip pasakyti, bet vis tiek, kiekviena šeima susidėlioja savo tą žodį, kuris tars tą žodį, nes netgi va, pavyzdžiui, kai jubiliejus vedam ir važiuojam į privačius jubiliejus padainuoti šeimom, kada reikia pasisakyti. Ir visą laiką yra tas, kuris taria tą žodį. Ar sveikinimo žodis, ar paskutinis žodis, ar kažkoks tai žodis, tai vat šeimoje visai po žmonės pasiskiria. Mane Petras paskyrė, o aš patenkinta. Tai iš tikrųjų ačiū šį vakarą jums labai už visus žodžius, už tą iš tikrųjų tokį nerealiai smagų ir iš tikrųjų tokį labai atvirą pokalbį. Tai ačiū jums. Gražių dar ilgų metų drauge, gražių metų ačiū. Ant scenos ir to tokio nerealaus humoro jausmo. Nes man buvo labai smagu. Na, ačiū labai ir mums su tavim smagu. Ir visiems savo. Ir mes galim pasibučiuot. Nu, galit. Tai buvo viskas šį penktadienio vakarą.
Gražaus ir jaukaus likusio penktadienio su Lietuvos ryto televizija, prasmingo savaitgalio ir iki pasimatymo lygiai po savaitės tuo pačiu metu.